Ah, dobrý, máte? O tiem bemam dar blogiau, jiem galas varomas, tai jų lengvesnės, jeigu galas, tai jie prabuksuoja. Čia tu dar gali vairą pasukinėti, žinai. Nu, bet aš jau ten kitų privalumų yra, bet... Jeigu bemba vairuoji, kietesnis atrodo. Ne, taip tik geros mašinos jos, tai kokybiškos tokios. Vienais atvejais privalumas priekiu varomi, kitais galu. Nes jeigu kalna, tai tas priekis pradeda buksuoti ir jau tada jau galas geriau, kad varomas. Talpsiu pirmą, nes jie čia... Aha, nes reikia pasižiūrėti, kad būna, kad, žinai, vienas ratas ant provežos. Tai kad paskui išvažiuoti negali slysti, nešu, tai turi tada. Gal vėl, bet dabar viskas gerai. Va, tai mes į dešinę, bet tas stopas neveltui uždėtas dėl to, kad čia gali labai lėkti, tai taip iš jų pažiūrim ir ten prikišę nosytę, paskiau va kažkokią mašiną atvažiuoja, matot, šviesytė, vidrodėlį, va, taip, ir visai lėkia, nors jis kaip, ir dabar jau mes privažiuojame, jeigu nebus, tai va, lyg tai nesimato, ir tada pažiūrėkit dar ten normaliai, nes jis tik pralėkė, ne, 40, kaip ten rodyta. Čia šitoks gana platu, žinai, kad ir tokių provežų nėra. Čia žinai, kad aš čia matai, matyt, nubrauktą jau čia sutikėlės kartus. Ten tokia aikštelė yra, bet mes ją nevažiuosim, čia gali būti ir nuvalyta. Čia toj įmonė priklauso ar nepriklauso, nežinau, bet... Šviesoforo reguliuojamoje sankryžoje suksim į dešinę. Antra. Praleidžiam, užėjom. Čia tie tikrai uždaryti. Jau čia, kad ir pavėlavę jau turėtų būti sustoti. Sustoja ir čia tik tai atleisim. Pradžiom važiuosim, vis tik dar važiuojam. Važiuojam, žiūrėjom. Buvo, praleidžiam. Sukom. Masukom. Čia kliukas. Ten tik tai žiūrėjai, kad nestartuotų kas nors jau, žinai. Štai leiskit tas studentakis, kad čia tai daro. Jie tokie labai prasikartojantis. Tai vienas instruktorius toks piktas biškiai, jis būdavo, tai sako, aš jis teletabį išmokinsiu važiuoti. Nes jinai kartoji. Antra pavara, jie pradės. O, ir mes, žiūrėjau. Ir tas autobusiukas tos, tai mes palauksim. Va, nes čia pilna mašina, čia nieko nekivaidinsim. Ir tam neužblokuot galim biškiai leisti. Va, jisai važiuos, pirmą paruos, pirmą kokią mekaitį, nekvaininką. Va. Kas palaukia, tas gauna dvi būkutės, kas nelaukia, trečia čia įsidėjo, tai... O. Stipriau, šiandien spaus, kitur. O.
Zefyrą ir ten su vaikais kokių 3-4 metų. Ir sako, jeigu tu palauksi, sako, aš išeisiu, pabūsite, nežinau, ar 5 minutės ir sugrįžti. Jeigu ateisiu ir tu būsi nesuvalgęs, tai aš tau antrą duosiu. Aha. Nu ir ten rodo, kaip ten tie vaikai ir užsimerkia, ir palaižo, ir atsikanda, vieni išbūna, kiti neišbūna. Bet kas įdomiausia, paskui darė tyrimus vėliau, tai tie vaikai, kurie išlaukdavo, jie sėkmingesni. Jo, va tai tą aš ir skaičiau, tą tokį dalyką, nes yra iš tikrųjų, nes toks matyti, tas nekantrumas, jisai ir antra laisvai. Nes kada biškai galėsiu susitvardyti, mat biškai, tada sprendimą kitą geresnį. Čia tas ir važiavimas, lėkimas ir ten vėl laukia, žinai, tai toks. O vokiečiai, žinai, visi taip gražiai važiuoja, nelaksto, kaip žinai, nu vieka, ten irgi visokių yra, bet tai didesnė dauguma palygiai, žinai. Tada slangiau, netgi saugiau ir sklandžiau tas visas eina srautas. Jie tokie ir ramesni, kaip ramiai savo. Jo, tai vat, tas ir leiskit sardai, nes čia ir taip. Pirmą tokio už kitą valgą, iš kitų laukai. Šviesoforų reguliuojimui, gal mes į dešinę pasuksim, šitą aplinkui pravažiuosim, ten tokį aplinkui ratą padarysim. Tik tai šviesoforo, čia tik kiti nukritinėja per degalinę, bet toks, ten žinai, eina žmogus šlangą, nešo ir taip lėk per degalinę negražu, netaminu numatyta. Antra laisvai, paspauskit, antra pavara. Jaučiat, kad biskiais toks turintų mašimą.